egzaminas prieš play-offus, prieš rungtynės, kuriuose nebus laiko klaidoms. Šiame mače buvo klaidų, bet nebejoju, kad gavot geros naudos. Taip, ypač pirmam kelny šiek tiek mumis panešiojo po aikštelę. Tai to tikrai to žodžio prasme tikrai pajutom tą Eurolygos kontaktą, Eurolygos greitį. Kol prisitaikėm, realiai šansų grįžti rungtynės prie Žalgirį mažai. Bet ne tam esmė, turėjom savo tikslus, rotavau visus žaidėjus, norėjau, kad visi pajaustų prieš atkrintamasis tą žaidybinį ritmą. Varžovo dar kol kas nežinom, tai turėjom užduotis, kurios minimaliai galės padėti mums sekančios rungtynės. Kad aikštės gynyba galės padėti, tai faktas. Jinai mums padeda šį sezoną, tikrai ne vienas rungtynės ištraukėm būtent su šitą gynybą. Su kuo norėtume žaisti ketvirtfinalį? Aš čia didelis klaustukas, nes komandos tikrai apylygės. Prieš vieną laimėjom du kartus, kitą, prieš kitą keturis kartus pralošėm, bet taip žiūrint sudėti, mums galbūt šiek tiek minimaliai palankesnė Juventus komanda turbūt. Tomas Digbė spės atsistatyti? Ne, nemanau. Nebus. Galiu klausti, kokia situacija už komandos aikštelės ribų. Kas vyksta? Suveikia protestas? Ne, čia šiandien turėjom tikrai gerą pokalbį su miesto meru, tikrai nuteikia pozityviai ir manau, kad viskas čia turi išsispręsti. Rezervų dar kažkokių potencialų, slaptų ginklų prieš ketvirtfinalį, bet kuriai komandai? Aš manau, kad kiekviena komanda ruošia surprizą ir aišku, labai daug nenustebinsi, bet tų silpnesnių komandų, kaip mes, pranašumas yra, kad tik tai dvi rungtynės. Tai manau, kad tos dvi rungtynės mes stengsimės pasinaudoti. I thought we scored the basketball well, we shot the basketball well, you're absolutely right. And that broke the game open pretty quickly. And gave us the chance to balance the minutes out, which was good, you know, 2 days before the playoffs start. Marek has a day off, right? Marek Blažević has a day off. He had a day off today, yeah. Mm-hmm. What about Patricio Garino? He looks no solid, no good. He needed time, didn't catch the rhythm of the game. Yeah, you know, it's not easy if you haven't played in so long and you get subbed in so late. It's not easy, but you know, you can't have a great rhythm every game. So. What needs to be improved before the playoffs? Quarterfinals, semifinals, maybe the final game? We're talking about the quarterfinal and about the first game, nothing else. Right now we have to get off our legs and take care of the bodies, that's the main thing. The game is in basically, you know, in 2 days, so there's not a lot of practice or anything. There's mental preparation and then we start it.